Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Penktadienio balandžio 9 dienos Jurbarko žiniose matysite. Rajono taryba kovo mėnesio posėdėje sprendė daugiau nei 60 klausimų. Visuomenės sveikatos biuras atliko tyrimą apie jurbarkiečių mitybos įpročius. Valstybinė mokesčių inspekcija kviečia gyventojus 2020 metais vykdžius individualią veiklą, įtrauktą į ribojimų veiklų sąrašą teikti paraiškas, negražintinai subsidijai gauti. Kovo 25 dieną įvykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje buvo priimta 60 sprendimų. Prieš tai visi klausimai buvo apsvarstyti ir dėl jų ilgai diskutuota tarybos komitetuose vykusiuose kovo 19, 22 ir 23 dienomis. Tarybos nariai svarstė rajono švietimų įstaigų, Jurbarko kūno kultūros ir sporto centro, savivaldybės visuomenės sveikatos biuro ataskaitas bei joms pritarė. Patvirtintame 2021 metų socialinių paslaugų plane buvo numatyti socialinių paslaugų teikimo ir plėtros tikslai, pateikta savivaldybės įvertinta socialinė, ekonominė ir demografinė situacija, apžvelgtos šiuo metu teikiamų socialinės paslaugos, įstaigų tipai bei klientų grupės. Per ateinančius 3 metus teikiant socialinės paslaugas ir plečiant socialinių paslaugų tinklą bei mastą rajone bus orientuojamasi į prioritetinės socialinių paslaugų gavėjų grupės, šeimas, auginančias vaikus, senyvo amžiaus asmenis, neįgaliuosius, vaikus netekusius tėvų globos, šeimas patiriančias socialinę riziką ir juose augančius vaikus, smurtą artimoje aplinkoje patiriančias šeimas. Šiems gavėjų grupėms plėtojant socialinės paslaugas ypatingas dėmesys bus skiriamas nestacionarių socialinių paslaugų užtikrinančių visą vertį asmens gyvenimą visuomenėje teikimui. To paties posėdžio metu buvo paskirstytos kelių priežiūros ir plėtros programos lėšos. Iš viso Jurbarko rajonui buvo skirta 1 166 000 eurų. Iš šios sumos 825 tūkstančių eurų skirti keliams tiesti, taisyti, rekonstruoti, saugos eismo sąlygoms užtikrinti. Šiais metais bus vykdomi darbai Seredžiaus, Viešvilės, Šimkaičių, Eržvilko bei Skirsnemunės seniūnijose. Ten ne tik bus tiesiamos naujos gatvės, bet ir šaligatviai, bei įrengtas apšvietimas Eržvilko seniūnijos Lybiškių kaimo stoties gatvėje. Taip pat bus įrengta vandens pralaida Raudonės seniūnijos kelyje Raudonės Ausgiriai bei Šimkaičių miestelyje dviračių pėsčiųjų takas, vedantis prie partizanų laidojimo vietos. 341 tūkstantis bus skirtas keliams taisyti, prižiūrėti bei inventorizuoti. Taryba taip pat patvirtino savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo 2020 metų specialiosios programos priemonių vykdymo ataskaitą bei savivaldybės visuomenės sveikatos rėmimo 2021 metų specialiąją programą. 2020 metais šios programos pajamos sudarė 10 315 eurų, kiek daugiau nei 7 000 eurų buvo likę nuo ankstesnių metų. Praėjusiais metais buvo finansuota 10 programų. Šių programų tikslai buvo organizuoti rajono savivaldybės remiamų sveikatos priežiūros paslaugų užtikrinimą, vykdyti infekcinių ligų ir lėtinių neinfekcinių ligų profilaktiką, aplinkos sveikatinimo priemonės, skatinti vaikų ir jaunimo sveikatos išsaugojimą ir gerinti formuojant sveiko gyvenimo įgūdžius. Taryba taip pat pritarė savivaldybės smulkiojo verslo rėmimo fondo 2020 metų ataskaitai bei kartu patvirtino šio fondo 2021 metų sąmatą. Fondo išlaidos per praėjusius metus sudarė 20 692 eurus. Dėl išlaidų kompensavimo per metus buvo gauta 43 prašymai, iš jų 39 patenkinti ir lėšos pervestos pareiškėjams.
Verslo skatinimo projektų rengimo, naujų darbo vietų įkūrimo, darbo įrankių ar gamybos priemonių įsigijimo išlaidoms iš dalies kompensuoti buvo skirta beveik 18 tūkstančių eurų. Verslo ugdymo priemonėms iš dalies kompensuoti skirta 2900 eurų. Planuojama 2021 metų sąmata sudaro beveik 14 tūkstančių eurų. Taryba pritarė ir savivaldybės kaimo rėmimo fondo 2020 metų ataskaitai bei patvirtino šio fondo 2021 metų sąmatą. Praėjusiu metu sausio 1 dieną Jurbarko rajono savivaldybės kaimo rėmimo fondo lėšų likutis sudarė beveik 15 tūkstančių eurų. Nesant būtinumo sąmatoje planuotos fondo pajamos, savivaldybės biudžeto lėšos 10 tūkstančių į fondo sąskaitą nebuvo pervestos, tad lėšų likutis sudarė beveik 14 tūkstančių eurų. Savivaldybės kaimo rėmimo fondo išlaidos per 2020 metus sudarė 1340 eurų. Buvo gauti 4 prašymai dėl išlaidų kompensavimo. Visi prašymai patenkinti, o lėšos pervestos į pareiškėjų sąskaitas. Stichinės nelaimės padariniams kompensuoti buvo skirta 900 eurų, tiksliųjų elektroninių geodezinių matavimų išlaidams kompensuoti 440 eurų. Planuojama 2021 metų sąmata sudaro kiek daugiau nei 25,5 tūkstančio eurų. Taryba pritarė projektams teikiamiems Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerijos sporto rėmimo fondui. Du projektus parengė savivaldybės administracija, įgyvendinant vieną iš jų – atvirų bendruomeninių erdvių esančių Jurbarko rajone pritaikymas vietos bendruomeniai, fizinio aktyvumo didinimui įgyvendinimo metu bus įrengti gatvės gimnastikos įrengimai Vadžgirio kaime, Juodaičių, Viešvilės ir Smalininkų miesteliuose bei prie Jurbarko karjero. Ten bus įrengti gatvės gimnastikos įrengimai bei tinklinio aikštelė. Jurbarko miesto dviračių ir pėsčiųjų takai bus pritaikyti platesnėms fizinio aktyvumo veikloms, įrengiant bimotoriams transporto priemonėms įrenginius. Projekto gyvendinimo laikotarpis nuo šių metų rugsėjo 1 iki 2023 metų lapkričio 1 dienos. Bendra projekto vertė 123 tūkstančiai 908 eurai, iš kurių sporto rėmimo lėšos sudarys 111 tūkstančių, o savivaldybė prisidės kiek daugiau nei 12 tūkstančių eurų. Dar vieno savivaldybės administracijos projekto Jurbarko miesto sporto komplekso atnaujinimas uždavinys atnaujinti Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto kompleksą bei pritaikyti jį daugiafunkciams fizinio aktyvumo užsiėmimams. Įgyvendinant projektą numatoma suremontuoti dalį stogo, pakeisti salės vidaus šviestuvus, įrengti pakeliamas krepšinio konstrukcijas, kartu su lentomis ir lankais, atlikti nemažai kitų svarbių darbų. Projekto įgyvendinimo laikotarpis nuo šių metų rugsėjo 1 iki kitų metų rugpjūčio 31. Šio projekto vertė 201 tūkstantis eurų. Savivaldybės lėšos sudarys 21%. Be kitų klausimų svarstytų šiame posėdyje buvo priimta ir 10 sprendimų dėl žemės sklypų paskirties naudojimo ir būdo keitimo. Tokio pobūdžio klausimus taryba svarstė pirmą ir ko gero paskutinį kartą, nes iki tol visus klausimus susijusius su žemės ūkio paskirties ir naudojimo keitimu spręsdavo savivaldybės administracijos direktorius. Sausio pabaigoje vykusiame posėdyje valdančiosios daugumos balsais buvo priimtas sprendimas atimti iš savivaldybės administracijos direktoriaus teisę priimti tokius sprendimus ir visus gyventojų prašymus susijusius su žemės sklypų paskirties keitimu svarstyti bei priimti taryboje. Norą tokius klausimus spręsti patiems tarybos nariai grindo pasikeitusiais teisės aktais bei nepasitikėjimo administracijos direktoriumi. Tačiau sulaukus net 10 gyventojų prašymų, kuriems dėl paprasto formalumo teko laukti kone visą mėnesį, nes tarybos posėdžiai vyksta tik kiekvieno mėnesio pabaigoje,
Tarybos narys Daivaras Rybakovas, pasiūlęs gražinti ankstesnę tvarką, sulaukė ne tik kolegų, bet ir rajono vadovų palaikymo. Gerbiamas merė, gerbiami tarybos nariai, opozicijos vardu prašau mero administracijos direktoriaus paruošti tarybos sprendimą, kuris leistų administracijos vadovui keisti žemės paskirtį, kadangi puikiai matote, kad tie klausimai yra ne tiek, jie čia yra svarbus tarybos nariams, todėl užgaištamas laikas, naudojamas valdybės biudžetas, todėl prašome artimiausiam posėdžiui paruošti tokį sprendimą ir teikti balsavimui. Pritariu nuomonę, nes aš taip pat žadėjau inicijuoti, kadangi ir pastabų sulaukam iš vyriausybės atstovo, kad taip, toksai bus sprendimas paruoštas. Iš tikrųjų ir komitete buvo toks siūlymas, na, bet buvo išreikštas kažkaip nepasitikėjimas direktorium komitete ir sako, kad buvo išreikšta, kad reikia palikti tos klausimus spręs tarybai, bet iš tikrųjų aš manyčiau, tikrai Daivaras sakė teisingą nuomonę, reikia grįžti prie to pirminio variantų, kaip sprendė direktorius, labiau dirbęs NGT direktorius teisininkų, tai aš manau, kad tuos klausimus tikrai išnagrinėsi, priims teisingus sprendimus, tai tikrai palaikau tą siūlymą. Tikrai teiksim, tikrai. Pirminio variantų. Taip, kitai tarybai. Taip. Lietuviškas posakis byloja, jog neklysta tie, kas nedirba, tačiau tokios politikų gal ne tiek klaidos, kiek užgaidos mokesčių mokėtams kainuoja ne taip jau ir mažai. Šių 10 klausimų, kurie buvo išspręsti per keletą minučių kainą, beveik 500 eurų. Priminsime, jog šios kadencijos pradžioje keleto tarybos narių iniciatyva buvo padidintas laikas skirtas vieno klausimo pasiruošimui – nuo 1 iki 2 valandų. Vienos valandos pasiruošimo kaina svyruoja nuo 8 iki 10 eurų. 2019 metų rugsėjo gruodžio mėnesiais visose Lietuvos savivaldybėse buvo vykdomas suaugusių ir pagyvenusių žmonių faktinės mitybos bei fizinio aktyvumo įpročių tyrimas, kurio metu buvo numatyta apklausti atsitiktinės atrankos būdu beveik 3000 respondentų. Jurbarko rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras atsitiktinės atrankos būdu apklausė 26 respondentus. Tyrimo metu buvo ištirti jų mitybos įpročiai bei įvertintas gyventojų fizinis aktyvumas. Pildydami anoniminės anketas, gyventojai pateikė atsakymus į klausimus susijusius su maisto produktų pasirinkimu bei turima informacija apie sveiką mitybą ir gyvenimo būdą. Mums gyvensenos, vaikų gyvensenos ir suaugusių gyvensenos tyrimai yra planuojami kas 4 metai. Reiškia, juos mums nuleidžia sveikatos ministerija kartu su higienos institutu paruošia metodiką, pagal kurią mes vykdom tuos tyrimus. Tai dabar 19 metais mes darėme kokybinį tyrimą, reiškia, Jurbarko rajono gyventojų faktinės mitybos ir fizinio aktyvumo įpročių tyrimas. Šitie tyrimai vykdomi jau labai senai, nuo 97 metų, bet anksčiau juos koordinavo ir vykdė sveikatos mokymų lygų prevencijos centras. Kada pradėjo kurtis biurai, tada šita funkcija nuleista biuroms yra. Ir kai mes įsikūrėme, vat, nuo 2015 metų ar ne mūsų biuras, tai šiemet turime tokį pirmą tyrimą. Ateity bus galima daugiau paanalizuoti ir tiesiog palyginti rezultatus dabar, kadangi jis pirmas, labai sunku vertinti mums, kiek čia tie žmonės mūsų gerai maitinasi ir koks tas fizinis aktyvumas ir kaip jisai kinta, ar jis gerėja ar prastėja situacija. Pasak šį tyrimą atlikusios Jurbarko rajono visuomenės sveikatos biuro specialistės Gitanos Šulcienės, gauti atsakymai rodo, jog pirmenybę renkantis maisto produktus mūsų rajono gyventojai teikia produkto skoniui. Pagrindiniai kriterijai, pagal kuriuos žmonės renkasi produktus Jurbarko gyventojai, tai pagal skoninės savybės. Toliau antroji vietoje jie paminėjo naudą sveikatai ir tik trečioji vietoje, gal tų procentų ir neminėsiu, nes gal ir nelabai yra pateiktas ataskaitoje, kas norės pasižiūrės. Ir trečioji vietoje tai nulemia šeimos įpročiai mitybus, ar ne? Toliau, kaip dažnai vartojate daržovės ir vaisius, tai nuo didžioji nedidesnį dalis, 60% pasakė, kad kasdien tai irgi labai smagu, kadangi žmonės jau žino vaisių ir daržovių naudą sveikatai.
Tai va, ir toliau vėlgi nurodė 3-4 kartus per dieną, kad vartoja. Dabar kaip dažnai vartojate grūdinius produktus, duona, grūdus, košės, tai vėlgi didžioji dalis, 51%, nurodė, kad 2 kartus per dieną. Tai vėlgi galima pasidžiaugti, kad žmonės supranta naudą šitos mitybos ir maitinasi tikrai neblogai. Iš 26 apklausoje dalyvavusių respondentų, kiek mažiau nei pusėje, atsakė iš viso nevartojantys žuvies produktų. Tai jog juos vartoja 1 ar 2 kartus per mėnesį, ar dar rečiau, atsakė 50%, o 1 ar 2 kartus per savaitę 34% ir tik 4% apklaustųjų tvirtino žuvies produktus naudojantys kasdieno. Maisto gaminimui dažniausiai respondentai vartoja augalinį aliejų, taip teigė, kiek daugiau nei 72 apklausoje dalyvavusių respondentų. Gyvulinius taukus renkasi beveik 8%, margariną 4%, sviestą 8% respondentų. Į klausimą apie riebalų vartojimą neatsakė beveik 4,5% respondentų. Savo mitybą kaip pakankamai gerą įvardino 50% apklausoje dalyvavusių respondentų. Savo mitybos įpročiais nepatenkinti sakėsi 34%, o nežinojo ar ji gera ar bloga 15,5% apklaustųjų. Toks tyrimas buvo atliktas pirmą kartą, todėl galimybės palyginti šio tyrimo rezultatų su ankstesnių metų nėra galimybės. Tačiau, pasak Gitanos ir Šulcienės, atsižvelgiant į šios apklausos rezultatus, Visuomenės sveikatos biuras planuos tolimesnės savo veiklas. Biurui yra planuojama daryti sveiko maisto su žmonėm užsiėmimus, daryti renginius, daryti, nu, tiesiog kviesti profesionalius virėjus, ir kurie tikrai sveikai moko gaminti, ne tik tas ten paskaitas skaityti, kadangi daug kas, kai, nu, susiduri, kad pasakai, kad paskaitus, tai jie nori tiesiog į gaminimą. Tai va, biuras labai daug tokių dalykų daro, pernai va visose mokyklose buvo daroma sveiko maisto ten virtuvėlės ir gaminimas, ir va šiemet vėlgi va turėsim kurie kryptim dirbti. Nu, fizinis aktyvumas vėlgi nepaslaptis, kad biuras tikrai daug labai daro fizinio aktyvumo linkme. Pernai tai visas Jurbarko rajonas buvo vien fizinio aktyvumo užsiėmimai, išmėtyti po visus vietoves ir kaimus. Tai va, ir žmonės, ir žinios atsispindi, kad jie tikrai žino, kad naudingas tas fizinis aktyvumas, kad tai yra geras poveikis jų sveikatai, ir tikrai labai lankė ir džiaugiamės. Ir dabar, kaip atsakė, ar jie darbe užsiima didelio fizinio aktyvumo veiklą ar vidutinio, tarkim, tai daugiausia vidutinio atsakė, kad intensyvumo fizinė veikla. Dabar kaip laisvalaikiu daugiausia taip pat vidutinio intensyvumo fizinė veikla žmonės užsiėmė, didelio šiek tiek mažesnis procentas. Tai vat, ir ką galėčiau dar apibendrinimui pasakyti, tai čia visų, aišku, Jurbarko rajono institucijų darbas yra sveikatinimas, turim visus apjungti, visas įstaigas, ir stengiamės apjungti, įtraukti tą sveikatinimą, tiek psichikos sveikatintos gerinimo, tiek fizinio aktyvumo, tiek mitybos, ir palaipsniui integruojam net į įmonės. Tai va, ir džiaugiamės, kad žmonės nori labai dalyvauti, kad jiem patinka tie biuro organizuojami užsiėmimai. Aišku, jie yra nemokami, tai ir prieinami mūsų visuomeniai, nes mes rajonas, kuris, kaip ir minėjau, vienas iš mažesnių ir tikrai pajamų žmonių nėra didelis, kad galėtų daug kur dalyvauti, ar ne. O dabar pagal šitą ataskaitą, tai mes konkrečiai turėsim daugiau jau remti cukrinio diabeto prevencijai, daryti daugiau renginių, užsiėmimo onkologinių ligų, ir ta pati vakcinacija, kuri aktuali va dabar ir dėl COVID-u, ir dėl vaikų vakcinacija irgi taip pat yra labai aktuali Jurbarko rajone.
Valstybinė mokesčių inspekcija kviečia gyventojus 2020 metais vykdžiusius individualią veiklą, įtrauktą į ribojimų veiklų sąrašą, teikti paraiškas negražintinai subsidijai gauti. Pasak Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centro vyriausiosios finansininkės Vilmos Vasiliauskienės, ekonomikos ir inovacijų ministerijos apraše nustatytus kriterijus atitinkantys individualią veiklą vykdantys gyventojai su paprastinta paraiškos forma gali pateikti prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos svetainės bei radę tenai kvietimą teikti tokią paraišką. Nuo kovo 29 dienos savarankiškai dirbantys gyventojai gali teikti paraiškas per Valstybinę mokesčių inspekciją Mano VMI, gauti vienkartinę subsidiją nukentėjus karantino laikotarpiu. Paraiškas galima teikti tada, kai yra gautas kvietimas iš Valstybinės mokesčių inspekcijos. Todėl prisijungę prie Mano VMI turi pasižiūrėti savarankiškai dirbantys gyventojai, ar yra jau gautas kvietimas. Gauti subsidiją gali tie savarankiškai dirbantys gyventojai, kurie atitinka šios kriterijus. Per 2020 metus turi veikla būti vykdoma netrumpiau nei 90 kalendorinių dienų nepertraukamai arba su pertrauka iki lapkričio 6 dienos. Toliau turi būti jų veikla įregistruota į karantino laikotarpio sąrašą ribojimų veiklų. Turi būti pateikta gyventojų pajamų mokesčio deklaracija už 2019 metus ir už 2020 metus. Negali būti iškelta fizinio asmens bankroto byla. Nu ir žinoma, turėti asmens tapatybės patvirtinantį dokumentą galiojantį ir banko sąskaitą. Jeigu šiuos visus kriterijus atitinkate, galite teikti paraišką, gauti subsidiją. Dabar subsidijos dydžiai yra tokie. Subsidija yra skaičiuojama, kiek sumokėjote mokesčių už 2019 metus gyventojų pajamų mokesčių. Galima gauti 100% subsidiją, bet ne mažiau nei 100 eurų ir ne didesnė nei 18 minimalių mėnesinių algų. O minimalią mėnesinę algą yra žiūrima, kokia buvo 2020 metais, kuri buvo 607 eurai, tai 18 mėnesių, tai būtų 10926 eurai. Tokią maksimum sumą galima gauti subsidijos. Jeigu jūsų veiklą pradėjote 2020 metais, tai gausite vienkartinę 100 eurų subsidiją. Jeigu jūs vykdėte veiklą, pavyzdžiui, verslo liudimą turėjote pradžiai, po to turėjote individualią veiklą. Tai viskas tvarkoje, susumavus, jeigu išeina 90 kalendorinių dienų, galėsite teikti paraišką ir gauti subsidiją ir užtenka tik vienos paraiškos, nereikia atskirai teikti dviejų paraiškų. Bet jeigu jūs, sakykime, vykdyti individualią veiklą ir dirbote pagal darbo sutartis, subsidijos gauti negalėsite. Paraiškas galima teikti iki birželio 1 dienos, o bus mokama iki birželio 30 dienos. Vyriausybė šiam paketui yra skyrę 20 milijonų eurų. Visas konsultacijas mokesčių klausimais Valstybinės mokesčių inspekcijos specialistai teikia trumpuoju telefonu numeriu 1882. Taip pat aktuali informacija bei atsakymai į dažniausiai užduodamus klausimus skelbiami bei nuolat atnaujinami Valstybinės mokesčių inspekcijos internetinėme puslapyje skiltyje nukentėjusiems nuo COVID-19. Šiandien išleistame naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite štai tokius straipsnius ir publikacijas. Pirmajame puslapyje publikuojamas straipsnis pavadintas Visi nuotoliniai tarybos posėdžiai be tarybos nario Kasparo Jurevičiaus. Visi nuotoliniai Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdžiai tiek praėjusiais, tiek ir šiais metais karantino laikmečiu vyksta nedalyvaujant vyriausiam tarybos nariui Kasparui Jurevičiui. Mūsų laikas pasidomėjo, kaip tokią situaciją vertina pats politikas, rajono meras, atstovaujama frakcija bei savivaldybės tarybos
etikos komisija. Plačiau apie tai pirmajame bei trečiajame laikraščio puslapiuose. Atsivertę antrąjį puslapį, skaitytojai ras aktualią informaciją apie paskirtas vienkartinės paramos išmokas. Ketvirtajame puslapyje spausdinami rašiniai apie raginimus skiepytis nuo COVID-19 ir apie tai, jog daugiau nei pusė rajono abiturientų sutinka skiepytis, bet pageidauja Pfizerio. Penktajame puslapyje rašoma apie taryboje gausėjančias frakcijas bei trijuose Jurbarko daugiabučiuose draudimą rūkyti balkonuose. Šeštasis puslapis skirtas policijos suvestinėms bei informacijai apie naujai paskirtą Marijampolės apskrities policijos vadą Harimantą Poškevičių. Septintajame puslapyje rašoma apie tai, jog ligoniniai nerima kelia augantis COVID-19 pacientų srautai. Aštuntasis puslapis skiriamas Lietuvos jūrų laivyno šimtmečiui. Devintajame puslapyje, išspausdintame straipsnyje, klausiama, ar Stambulo konvencija grėsmė šeimos tradicijoms ar pagalba smurtą patiriančioms moterims. Versdami tolimesnius puslapius skaitytojai deras įdomų rašinį apie atvelykio savaitės pačiais gražiausiais margučiais bei visą eilę kitos įdomių straipsnių bei publikacijų. Rytoj skaitytojus pasieks ir naujausias šviesos numeris, o čia gvildenamos štai tokios problemos. Pakeliai šiukšlynui iškuopti prireiks biudžeto pinigų. Jau kelinti metai netoli Jurbarko pakelyje į Tauragės regiono atliekų tvarkymo centro žaliųjų atliekų priėmimo aikštelė auga šakų, kelmų, senų padangų ir kitokio šlamšto sąvartynas. Šiukšlynas greitai pasieks įvažiavimą į oficialią žaliųjų atliekų priėmimo aikštelę, tačiau problema nesprendžiama, o vienintelis būdas jį sutvarkyti, ko gero, pinigai iš rajono biudžeto. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Kita tema – apie dėliojamą mokyklų perspektyvą penkmečiui. Ketvirtadienį paskelbtas praėjusio metų pabaigoje pradėtas rengti Jurbarko rajono savivaldybės mokyklų tinklo pertvarkos 2021-2025 metais bendrojo plano projektas. Nors diskusijos su švietimo įstaigų bendruomenėmis dar vyks, tačiau pirmieji pasiūlymai ir planuojama mokyklų ateitis jau aiškėja. Plačiau apie tai skaitykite laikraštyje. Antrasis laikraščio puslapis skiriamas savivaldybės informacijai, o versdami tolimesnius puslapius rasite rubriką Sukaktis, o čia rašoma apie žodynininką Antaną Balašaitį, šiemet švenčiantį 90 metų jubiliejų. Penktajame laikraščio puslapyje gvildenama griūvančio daugiabučio, kuriame gyventojai palikti likimo valiai, problema. Kiaurių langai ir stogai išvirtusios durys ir krentančios plytos. Tokia realybė susiduria dalis kaimų daugiabučių. Mieste daugiabučiais rūpinasi paskirtas administratorius arba įsteigtos bendrijos, tačiau kaime padėtis kitokia. Plačiau apie tai skaitykite penktajame laikraščio puslapyje. Na, o paskutiniuose laikraščio puslapiuose skaitytojų laukia per savaitę policijos pareigūnų užregistruotų įvykių suvestinė. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Greita santuka? Jokių lytinių santykių? Dideli pinigai už vieną parašą? Tai nėra tai, kad tau siūlo kęsnas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka.